apie tai, kas padaryta konkrečiai šiuo metu. Ir jūs žinote, kad mes turime 3 įgyvendinančias institucijas Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje, Lietuvoje LTG Infra, todėl man labai malonu perduoti žodį Vaiko Ekert operacijų vadovui Rail Baltica Estijoje. Ar jūs čia? Taip, aš čia. Ačiū labai, sveiki, laba diena visiems. Ir per ateinančias 15-20 minučių aš trumpai peržvelgsiu projekto statusą, kažkodėl skaidrės nesikeičia, ir papasakosiu apie tai, kokia yra aprėptis Estijoje. Ir tada papasakosiu apie tai, kokie numatomi viešieji pirkimai Estijoje ir kaip galima dalyvauti viešuosiuose pirkimuose. Taigi, kas yra Estijoje? Estijoje yra 213 km dvibėgios pagrindinės linijos, Ulemiste Pärnu, tarptautiniai keleivių terminalai, taip pat yra Muuga krovinių terminalas. Dabar aš kalbu aprėpti Estijoje, taip pat Pärnu krovinių terminalas, Sudevalkės sausumos uostas vadinamasis, arba sausakrūvis uostas, Miste Rabinų depas. Taip pat 12 regioninių stočių. Viso maršruto metu taip pat yra daugiau nei 100 geležinkelių pervežų, taip pat 33 eko pralaidos gyvūnams, dujotiekių ir aukštos įtampos linijų sankryžos ir 21,5 km triukšmo užtvarų. Kągi, iki šiol baigėme 12 regioninių stočių, 16 dujų aukštos įtampos linijų, pervežu Pärnu keleivių stoties terminalą, tai yra jungti. Toliau kalbant apie statybų ir sutarčių būseną, turime 3 pagrindinės linijos, atkarpas 19 geležinkelio sankirtų ir taip pat statomos 3 dujų linijos ir aukštosios įtampos sankryžos, 2 Ulemiste bendrojo terminalo etapai, dabar jau antras etapas, pirmojasis etapas Stodevale MF darbų etapas ir taip pat dirbame su Ulemiste terminalo statyba. Taip pat kalbant apie pirkimų etapus, tai yra 2 antroji Ulemiste bendrasis terminalo etapas, 1 dujų ir aukštos įtampos sankirta, 5 pagrindinės linijos atkarpos ir 1 etapas Pärnu AMF darbų. Tai reiškia, kad mes perkame ir kad mes sandėliuosime bėgius, pabėgius ir kitas medžiagas. Čia jūs matote, kas vyksta. Tiesiog tai yra įrodymas, kad mes vykdome statybas. Čia yra statybos, jūs matote, kad bus jungtis ir su oro uostu, ir su kitais pagrindiniais mazgais. Jūs matote, kad vyksta daug kasybos darbų, žemės darbų. Ir o dabar pakalbėkime apie magistralinę arba tą pagrindinę liniją, kokia yra būsena ją statant. Dešinėje matote
kad čia yra geležinkelio linija per Estiją, per 3 apskritis. Jūs matote jų pavadinimus parašytus. Ir matote 3 ovalus. Taip aš pažymėjau atkarpas, kuriuose vykdomos statybos. Uliamiste Lagede 4,8 km. Neseniai pasirašėme sutartį, jūs matote sutarties vertę. Toliau kitas yra Harju Rapla apskrityje. Nuo apskrities linijos iki Liūnė 9,4 km ir sutarties vertė. Taip pat Lūna Village, Hagodi atkarpa 7,1 km ir jūs matote, kad nuo 59,3 iki 34 su trupučiu yra sutarčių vertės. Kalbant apie paskelbtus viešuosius pirkimus. Pradant nuo šiaurės, Sakuharija apskrities 9,2, po to Harla. Ir jūs matote, kokie yra terminai. Sodavada Kangrų viešųjų pirkimų procedūros jau yra paskelbtos. Matote, 87 milijonai eurų ir informacija yra skelbiama čia. Jūs galite tiesiog spustelėti arba jūs galite šio viešai pirkimo procedūrą rasti pagal jo numerį. Toliau kita dalis yra apie 10 km dalis Kangų Saku. Galutinis terminas pateikti paraiškoms bus birželio pradžia, numatoma vertė 74 milijonai eurų. Ir trečioji atkarpa yra Sakuhariju apskrities linija arba atkarpa 9,2 km ilgio ir baigiamoji galutinė data pateikti paraiškoms yra gegužės 20, numatoma vertė 58 milijonai eurų. Dar reikėtų paminėti, kad numatomus galutinius terminus mes pratęsime greičiausiai. Mūsų visus statybos darbus įeina ir projektavimo darbai. Procurements related to point type objects. There's a procurement ongoing regarding construction of North Side Street or kokie viešieji pirkimai vykdomi, kas laukia ateityje, tai Uliamiste keleivių terminalo, ir tramvajaus perkelimas, ir kelių darbai, ir iki gegužės 27 galima pateikti paraiškas, numatoma vertė 22 milijonų eurų. Toliau mes ruošiamės Uliamiste terminalo pastato viešajam pirkimui, planuojame vasaros pabaigoje, greičiausiai rugpjūtį paskelbti informaciją apie jį ir matoma vertė 45 milijonai eurų. Ir po to planuojame pagrindinės linijos projektavimo konkursą paskelbti nuo Sodevahe iki Mūho, apie 12 km. Ir jūs matėte numatomą vertę. Visi mūsų viešieji pirkimai yra skelbiami mūsų viešųjų pirkimų registre. Čia apie tai, kaip dalyvauti mūsų skelbiamuose pirkimuose. Ir taip pat yra dabar jau skelbiami ir TED platformoje, jeigu viršyje 5538 milijonus eurų.
Ir taip pat daugybė informacijos galite rasti mūsų tinklalapyje ir Arbor-Rail ES tinklalapiuose. Tai yra puikus informacijos šaltiniai, nuorodos pateiktos čia. Apie dalyvavimą mūsų pirkimuose. Tikrai pasigilinkite į mūsų sistemą, informacijos yra ir anglų kalba, taip pat apie tai, kaip teikti dokumentus, kokių duomenų reikia. Tiesiog skirkite tam laiko ir labai atidžiai skaitykite, prašom, reikalavimus ir juos įgyvendinkite, kai kam reikia gal daugiau dokumentų. Ir turėkite omeny, kad vėliau negalima pateikti papildomų dokumentų, ką pateikėte. Tai pateikėte, jeigu kažko trūksta, tai automatiškai esate diskvalifikuojami. Ir visi klausimai ir informacija susijusi su viešaisiais pirkimais turėtų būti pateikiama, klausimai užduodami per šitą viešųjų pirkimų registrą ir mes pateikėme atsakymus užduotus klausimus tenai per 3 dienas. Taigi, kokie gali būti reikalavimai? Tai gali būti ir teisiniai klausimai. Kokie yra bendrai reikalavimai? Tai yra teisiniai standartai, finansinė būsena, techninė profesinė būsena, kokybės valdymas, jūs matote dalį reikalavimų. Čia gali būti reikalavimai pagrindiniams darbuotojams, pačiai įmoniai, kalbant ir apie teisinę būseną. Ir šią informaciją galite rasti Rail Baltica tinklalapyje. Taigi tiek iš mano pusės.